visi, aš esu Lina Talžūnaitė ir šiandien su jumis sveikinuosi iš paskutiniųjų reguliariojo sezono rungtynių, kuriuose žais Wolves, Twinsbet ir Žalgiris. Šiandien mes kaip visą laiką pakalbinkime į areną atvykusius žmones ir pasižiūrėkime, kokiagi čia vyrauja atmosfera. Kelintą kartą jau esat Wolves rungtynėse? Pirma. Labai emocijos geros, žinom, kad komanda treniruojasi mūsų gimtajame mieste. Tikimės gerų varžybų. Kaip šiandien jaučiatės? Jaučiuosi, ačiū, pagal metus labai gerai. Šiandien bus kažkur 84-87. Dienov nesakau. Ketvirto kėlinį dar nežinau, kas laimės, bet galvoju, kad Wolves gali laimėti. Tikiuosi, mes laimėsim. Tikitės, kad Wolves laimės? Taip. Komanda tikrai gerai žaidė. Buvo kaip anksčiau, kai prie Žalgirį laimėjom, taip pilna arena buvo. Taip. Gera atmosfera buvo, taip kad jo. Man atrodo, kad mes čia galim būti jau beveik talismanai, nes praeitį kartą laimėjo Wolves. Taip, taip, taip. Aš labai tikiuosi ir šiandien pergalę, kad bus, ne? Kaip manot, kas šiandien nugalės? Rungtynės parodys? Where are you from? From Latvia. Oh, that's amazing. I think your favorite player from Wolves, Artur Žagaras. Yes, exactly. Yeah. Labai ačiū visiems, kurie šiemet dalyvauja tokioje akcijoje už pergalį gyventi. Jo svajonė turėti šuniuką. Didelį pagarbą jums, ačiū jums, ačiū, kad aukojat, prisidedat ir už pergalį gyventi. Kad čia esu Twinsbet arenoj. Pirma mano tika išėjo, kad aš dabar esu laimingas ir geras vaikas. Ar jau turiu kokių galbūt krepšininkų iš Wolves, kurie tau patinka? Oi, geras klausimas, man patiko, tai Žemaitis ir Kariniauskas, mes visi pažįstu. Kariniauskas. Aha, o jūs? Kariniauskas irgi. Tu šiandien kaip tik sakėm išrinksim. Gerai. Labai taktiškas atsakymas, nes jeigu ir turėtų, jinai negalėtų pasakyti prie manęs turbūt, ne? Teisingai. Wolves fanai tikrai labai gerai pažįsta Wolves krepšininkus, bet labai įdomu, ar jie atpažins krepšininkus, kai jie yra sujungti į vieną žmogų. Važiuojam. Tayloras. Taip, ir? Gal Bruksas? Ne, akytės toj taip labai spinduliuoja, toks pirmų numerių žaidžia. Laimonas. Taip, teisingai. Čia bus Jeffries ir Rašydas. Čia Miniotas. Taip. Ir gal Kariniauskas? Ne, iš Ž raidės prasideda pavardė. Žagars? Ne. Ne. Žukauskas. Bet vieną tašką turit. Kozys. Oi. Taip, taip, yra Kozys. Ir dar vienas. Žagas. Taip, taip. Čia lengviausias turbūt. Kozys ir Žagas. Žukauskas. Taip, ir dar vienas. Kur? Tas pats Žukauskas. Taip, ir dar sujungtas į vienas krepšininkas. Tik kaip suprast, taigi čia tik vienas Žukauskas. Jo, bet čia jie sujungti ir dabar mato taip tokias naujos technologijos. Ir šitas Miniotas. Teisingai. Regimantas Miniotas. Taip. Ir Eigirdas Žukauskas. Žukauskas. Taip, ir barzda toksai. Kapitonas. Kapitonas, tai teisingai Miniotas. Jeigu reikėtų pasirinkti vieną Wolves žaidėją, kuriam atiduotumėt naudingiausio žaidėjo titulą, tai kuris tai būtų? Tai su Lamonu turbūt. 44. Taylorui? Taip, aš manau Rašydas. Konkurencijas su Lamonas. Žukauskas. Gerai sekasi tritaščius mėtyt. MVP titulą, tai manau po paskutinių rungtynių ypač reiktų šiemet suteikti Rašydui. Manau, kad jis čia yra lyderis ir mano turbūt vienas mėgstamiausių Wolves krepšininkų. Aš kaunietė esu, taip, o čia va mano, kaip sakau, vaikai, tai žinot, mes už gražias varžybas, tai palaikom ir Vilkus, ir Žalgirį, ir ten plosim, taip, tai čia svarbiausia yra. Ką piešia tau čia dabar ant veido? Vilka. O pati norėtum būti krepšininkė? Taip, nes aš vieną kartą esu žaidus krepšinį ant scenos. Ir kaip tau sekėsi? Gerai. Pirmą kartą. Aš taip, kad gera kova bus, manau, kad gerai tikrai vyrai pasistumdys aikštelį. Laukiam staigmenos kažkokios, a ne? Čia tai labai smagu ir žiūrėt gyvai, tai turbūt bus įspūdinga. Tikrai žinom, kad krepšinis daug jums reiškia gyvenime. Kaip galėtumėt vienu sakiniu pabrėžti, ką reiškia jums krepšinis? Krepšinis
mano gyvenimo gysla. Super, labai gražu. Kurios rungtynės jums asmeniškai buvo mylimiausia su Wolves komanda? Kaip prie Žalgirį buvo pirmai laimėjo. Kaip pirmą kartą prie Žalgirį. Ja, mano irgi šitas mylimiausias. Su Bešiktašu. Manau, su Lietkabeliu. Nes buvo labai, kaip pasakyti, tokios įtemptos ir gana nebloga persvara laimėjo. Kaip tik kalbėjom apie rytą dabar. Jo, va tik kaip, bet nekalbėjom apie rytą ir kaip žaidė apylygį ir buvo atmosfera labai gera. O nežinau, visos geros. Man visada yra žavu žiūrėti varžybas čia arenoje, todėl kad daug metų iš tikrųjų aš Klaipėdai. Švyturio arenos žiūrėdavo, kaip žaisdavo mūsų Neptūno komanda, bet turbūt emocija ta, kuri yra čia, dabar, tai jos nepakeisi joks, kaip sakau, telikas ir, nu, geras vaibas žiūri, aš kaip pati sportuojantė, žinau, kiek tai kainuoja, sakykime, pastangų. Aš nuo vaikystės lankiau Fulę visą savo jaunystę, bet aš labai myliu krepšinį. Iš tos pusės, kad jisai šiaip suvienyje žmonės, kaip ir daug sportų mūsų ir iš vis Lietuvoje, aš matau tai kaip tam tikrą religiją ir tiesiog man gera būti jos dalimi, gera būti čia, gera kaip pakvečia ir labai fainai, kad žmonės taip renkasi, domisi, konkuruoja, kovoja, tada laimi, kartu džiaugiasi, kartu tūsina, nu, žinai, čia man yra žiauriai artima. Tai. Dabar pažiūrėsime, kaip gerai pažįsta Wolves krepšininkus mūsų garsieji broliai. Okay. Kurie? No. Labai gerai, čia? Eigirdas su Miniotu. Miniotu, teisingai, čia? Čia Žagarsas su Vitaliku. Labai gerai, 10 iš 10, ačiū, ačiū. Kozys ir Žagaras. Miniotas ir Žukauskas? Taip. Jeffrey Taylor'us. Ir, dar, o pirmu numeriu? Pirmu numeriu Salomono. Taip, teisingai. Mekovulu ir Tayloras. Taip. Arnas Beručka ir Kariniauskas. Ne, toks blondinas, 13 numeriukų žaidžia. Žemai. Taip, duok 5. Šaunuolis. Vienas Arnas Beručka. Ir dar kokie bruožai, iš rankų gal? O, iš rankų, tai iš rankų tvirtos rankos. Blondinas garbanotas. Žemaitis. Taip, teisingai. Dar viena nuotrauka. O, nu čia Tayloras ir Mekovulu. Čia Eigirdas Žukauskas ir Miniotas. Taip, puikiai. O, Žagaras ir Kozys. Labai gerai, ačiū jums. O prizas koks? O prizas bus po rungtynių. Pergalė. Ai, Bučkis galvojau, gerai. Pergalė, ačiū. Tai pirmą kartą esu arenoje. Tai ne tik tai gražiausia, bet ir geriausia aktorė. Pirmą kartą rungtynėse? Aš iš viso pirmą kartą rungtynėse. Mamos dienos proga, aš galvoju, ką aš galėčiau savo pasidaryti dovaną. Reikia kažkokį pirmą kartą patirti. Tai aš atėjau čianais, mane Dariušas pasikvietė į rungtynės. Ir aš galvoju, jisai vakar parašė man. Taip, taip. Sako, gal norėtum pažiūrėti. Sakau, gerai, reikia ateiti pažiūrėti. Aš esu labai neazartiška ant žaidimų. Ir tai yra vienintelė priežastis dėl to, kad aš jeigu žiūrėčiau kiekvienas varžybas per teliką, aš iš proto išeičiau, nes aš tada labai užsidėgčiau ir man tas adrenalinas yra. Kaip šiaip pats renginys, kaip visa aura? Man labai patinka žiūrėti komandas. Taip. Ir komandas, kaip jie yra ne tik fiziškai pasirengę ir kaip jie ten tas taktikas dėlioja, bet man labai yra svarbu žiūrėti, kaip jie energetiškai yra pasiruošę. Šiuo atveju aš atėjau į svečius. Taip. Ir aš dabar esu už juos, bet iš esmės aš stebiu abi po komandas ir man labai įdomu, kaip jie yra pasirengę, kaip jie visą tai daro, koks santykis yra tarp jų visų. Ačiū
labai, kad žiūrėjote. Arenai buvo daug įvairiausių emocijų. Svarbiausia, kad Wolves iškovojo pergalę ir iki kitų kartų. Vis dar. The best way to start the playoffs. Yes, because with a good victory, all of you guys, I would say the 10 guys, each of you, you put something today. Okay, and that's the way of this team. That's actually the face of this team. That each of you are really, really important. If we bring it to the playoffs, we can make some special. Okay, now enjoy the victory and we'll let you know. We are Wolves.